Ar galit patikėti, kad už 15 500 eurų galima nusipirkti naują šeimai skirtą universalą su net 3 metų garantija? Nustebot? Aš irgi. O tas automobilis atrodys maždaug štai taip. Tiesa, šiuo metu ekrane matomas automobilis kainuoja kiek daugiau, beveik 20 tūkstančių eurų. Tačiau tai prabangesnė komplektacija pavadinimu Le Extreme turintis modelis. Kartu su jie pirkėjas gaus didesnius lengvo lydinių ratus, Apple CarPlay Android Auto sistemą, 7 sėdimas vietas, geresnės sėdynės ir net galingesnį 81 kW turintį variklį. Tačiau net ir pigiausia bei mažiausia komplektacija turinti Dacia Jogger jūs nustebintų. Mat automobilyje rasite sumontuotą originalią dujų įrangą. Tai protingas žingsnis. Visgi turint omenyje, kad Dacia automobilių pirkėjai dažniausiai yra taupų žmonės, gamintojas tenkina jų norą ir leidžia sutaupyti dar labiau. Įdomu ir tai, kad važiuojant dujomis automobilis turės 74 kW galią, o važiuojant benzinu kiek mažiau – 67. Didžiausias mano išvelgiamas minusas – Jogger kol kas nesiūlo automatinės greičių dėžės pasirinkimo. Visgi, greitų metu turėtume išvysti ir pirmąjį Dacia hibrido su automatinė dėže. Nemaža dalis žmonių išgirdę pavadinimą Dacia tiesiog nusisko ir nueina į kitą pusę, bet mes atmeskim iš ankstinės nuostatas ir pažiūrėkime automobilį iš arčiau. Priekinė dalis atrodo iš tikrųjų piktokai. Turim siaurų žibintus su LED juosta, kuri štai taip išsišakoja. Toliau turim tikrai masyvias groteles ir SUV tipo apdailą apačioje. Šone mus pasitinka juodi 16 colių ratlankiai, arko apsaugas, jokių chromo apdailų aplink langus, čia mano viena mėgstamiausių dalių. Turim aišku stogo bagažinės laikiklius, kurie galėtų ir persisukti. Ir jeigu pastebėsit, štai šioje vietoje akivaizdžiai pakyla stogo linija. Ir taip yra gamintojų padaryta tam, kad gale sėdintis keleiviai turėtų daugiau komforto ir vietos savo galvai. Jeigu priekis ir šonas, man atrodo, pakankamai gerai išdirbti, tai galinė dalis toks jausmas, kad daryta atskirų dizainerių. Ir na, man jie žiūrint truputėlį noris pradėti galvoti apie savo pensiją. Tiesa, lempos man truputėlį panašios į kai kurios Volvo modelius. Ar štai tokio ekonominės klasės automobilio interjere tikėtumėte stiliaus? Aš irgi turbūt ne, bet jo čia bent jau lašelis tikrai yra. Pavyzdžiui, centrinė konsolė turi tokį, na, lyg ir treningo apdailą, bet jį man visai patinka. Sėdynės taip pat ne vienos, o dviejų spalvų su ta pačia treninginė apdaila ir netgi apsiūtos dviejų spalvų siūlai. Žodžiu, truputėlį darbo įdėta, bet aišku, mes pasižiūrėkim į medžiagų kokybę. Ten, kur treninginė apdaila, minkšta. Na, aišku, visur kitur maždaug kaip akmuo ar kaip betonas, va tokio minkštumo medžiagos. Pačios sėdynės gal kiek ir kietokos, bet niekada nepamirškit, kad minkštumas ne visada yra naudinga nugarai ir kartais kietumas yra netgi geriau. Juolab, jos turi tikrai nemažai pozicijų, čia gali sėdėti labai mažas žmogeliukas, bet tikrai gali sėdėti didelis žmogus, nes vos pasiekia pedalus. Plius ir vairas reguliuojas tikrai nemažai, tai manau, kad patogia pozicija suras dauguma žmonių, o aš savosios patogios pozicijos truputėlį turėjau paieškoti, bet galiausiai vis gradau. Multimedija primityvi, bet funkcionali. Stiliaus detalių čia tikėtis nereikia, viskas maždaug kaip mano senajam antroje klasėje turėtam Sega Mega Drive 2 kompiuterį, bet iš tikrųjų veikimo greitis pakankamai geras. Čia tu galim prisijungti telefoną, turim navigaciją, galim klausytis muzikos. Aišku, tos navigacijos aš net nebuvau įjungęs, nes turbūt jį veikia prastokai. Juolab čia veikia be laido Apple CarPlay ir Android Auto sistemos, o jas įsijungęs aš visada naudočiau savo Waze navigaciją. Ką noriu pasakyti, nelabai gražu, bet iš tikrųjų situacija gera. Na, o viena primityviausių ir turbūt pigiausių, bet pačių genialiausių komplektacijos detalių Dacia komplektacija yra telefono laikiklis, kuris galėtų būti štai čia. Tiesiog įsistatot savo telefoną, čia yra USB jungtis, galit krautis, galit visada matyti savo informaciją. Gaila, kad jo čia nėra, bet pirkdamas tokią Dacia būtinai jį užsakyčiau. Na, o klimato kontrolės valdymas tai absoliučiai įprastoje vietoje, valdomas absoliučiai įprastais ratukais, kaip ir daugumoje automobilių, tik čia noriu staptelt ir pagirti Dacia, nes man tai čia yra viena gražiausia interjero detalių. Trys juodi ratukai su baltais ženklais, nežinau, atrodo stilingai, valdosi paprastai ir jeigu gerai pamenu, tokia klimato kontrolė yra netgi kai kuriuose Renault modeliuose. Situacija gale nėra ideali, pasakysiu jums, nes, na, dėl paaukštinto stogo, tai mano galvai viskas gerai, kaip įrodžiau prieš tai,
Mano kojos, na taip, suglaudus jau remiasi iš sėdynę, išsiskėtus, dar nesirėmė, bet situacija tikrai galėtų būti geresnė, jola pasėdžiu, ne taip jau ir toli. Tada turim po vieną štai tokį daikčiuką, kurį parodysiu. Štai čia jis atsilenkė, kai išsitraukė, čia dar yra ir podelio laikiklis, genialu. Uždarom jį, nuleidžiam, bet jeigu aš sėdžiu pats už savęs, man atsilenkiant jau kliūna už sėdynės. Tada kojos netelpa po juo. Nu, žodžiu, turbūt, kad sėdint vat, tokioje pozicijoje vairuotojui, tuo dangteliu galėtų naudotis nebent mažas vaikas. Bagažinės talpa 160 litrų. Ne, nemeluoju, aš kalbu apie štai tokią dydžio bagažinę. Ją, aišku, galima išsigilinti, išsididinti, nulenkus štai šias sėdynės. Kas, aišku, nėra taip paprasta ir reikia pažaisti. Tada vietos truputėlį padaugė, bet kaip matot, čia yra trukdis. Tada galima jas dar truputėlį atlenkti. Ne pačiu paprasčiausiu būdu, bet galima. Tada bagažinės talpa pasidaro 708 litrai. Bet galima išimti šitas sėdynės, nulenkti antrą sėdynių eilę, nu ir žodžiu turėsite da praktiškai komercinį automobilį. Pažiūrėkim toliau. Turim 12 voltų jungtį. Turim porą kabliukų pirkinių krepšeliam, turim 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui. Dugnas, aišku, nėra dvigubas, nieko čia ypatingo nėra, bet bagažinė tikrai praktiška. Šią Dacia į priekį traukia 1 litro 3 cilindrų variklis, kuris turbinos pagalba sugeneruoja 110 arklio galių ir 200 Nm. Jei galvojate, ar toks automobilis turi nors kiek traukos, pasakysiu taip. Trauks, jei jo negailėsite. Automobilis pradeda smagiau važiuoti nuo maždaug 3000 apsisukimų, o norint, kad smagumas nesibaigtų, teks gręžti variklį iki 6000 apsisukimų ir klausytis mielo, tačiau tikrai girdimo variklio garso. Nuo 0 iki 100 km per valandą 11 ir 20 sekundės. Viena iš geriausiai savo darbą atliekančių automobilio sudėdamųjų dalių – važiuoklė. Ji puikiai sugeria kelio nelygumus, duobes ir net perplaukia švelniuosius gulinčius policininkus. Žinoma, neįsivaizduokit, kad jausmas kaip su Bentliu, bet čia vieta, kur Dacia akivaizdžiai pasistengė. Valdymas neblogas, automobilis mano vairu perdodamas komandas vykdo pakankamai gerai ir tiksliai, o pats vairas sukasi taip lengvai, kad statant automobilį prie parduotuvės neturės vargo net tie, kurie paskutinį kartą sporto salėje buvo dar mokydomėsi 12 klasėje. Blogiausia dalis kelyje – tai garso izoliacija. Kaip jau senokai išsiaiškinom, Dacia ypač ekonominės klasės gamintojas. Todėl norint išspausti kuo mažesnę kainą, taupoma ir čia. Ir jeigu dažniausiai gamintojai savo modeliuose prikiša garsą sugeriančių medžiagų, tai šiame automobilyje panašu, kad tokių nėra. O jei ir yra, tai stipriai per mažai. Tai pirkti Dacia Jogger ar nepirkti? Žinot, ilgai galvojau, ką šitoje vietoje jums pasakyti ir... Na, automobilis turi savo minusų, taip. Bet taip pat jis turi 3 metų garantiją, originalią dujų įrangą, važiuoja komfortiškai, yra praktiškas ir kainuoja vos 15 000 eurų. Žinokit, nerandu priežasties jos nepirkti.